Sveiki atvykę į Vilniaus su jumis. Puikus perdavimas į priekį, čia galima smūgiuoti į vartus ir virš vartų skrieja kamuolys. Į vartų. Galimybė kontratakuoti. Siunčiamas kamuolys į baudos aikštelę, ten Luisas Ogana pirmas prie jo. Dar vienas bandymas, smūgis ir šalia vartų Novas. Žilienas, jo smūgis. Pirmas. Kaip kovoja Dovydas Virkšas, čia puikus perdavimas į priekį ir Bielėdinovas, na, ne. Galima smūgiuoti į vartus, tai ir daro Kazlauskas ir šalia Virpsto. Ir toliau bėga, Šilėnas siunčia kamulį į baudos aikštelę, čia gali būti labai pavojinga. Vorobjovas, jo smūgis ir į Virpstą atsimuša kamuolys. Smūgis į vartus ir Tomas Švetkauskas kamuolį gauda. Smūgis šalia jo yra ir Dinaras Bielėdinovas, Virkšas, jo smūgis ir į vartus. Dovydas Virkšas puikiu smūgiu į kairį į vartų kampą, baudžia Žalgirį ir taip. 1-0 Trakai priekyje. Antrasis Dovydo Virkšo įvartis šių metų A-lygoje. Na ir čia taip, smūgis toks. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę, Mamadu Embodžis ir bandė kamuolį pataisyti Tomas Švetkauskas. Čia smūgis į vartus ir Švetkauskas. Jeremy Manzaro perdavimas į priekį, ten Livio Antalis, jo smūgis ir šalia Virpsto. Neprisiminsime jo svaraus indėlio į komando žaidimą, čia smūgis ir šalia Virpsto. Jis turi jis vaidinantis judesys, jo smūgis ir virš Virpsto. Čia puikus perdavimas Manzonui, galimybė ir ne. Antalis, jo bandymas ir virš skersinio, gerokai virš skersinio. Markiniosas, jo bandymas ir, na, smūgis labai netikslus. Žalgirio viltys šiose rungtynėse tirpsta. Štai taip. Štai taip, Gediminas Mažeika skelbia rungtynių pabaigą ir Trakams pavyksta išlaikyti persvarą įgytą.